čia Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Prienų Birštono Vytautas Klaipėdos Neptūnas. Šiandien rungtynės, kurios yra to pačiu ir antrojo TTD kazino Lietuvos krepšinio lygos varžybų rato pabaiga. Paskutinės rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje Klaipėdos Neptūnas nusileido nesėkmingo takų lietus ir Valeika iš viršaus. Dimša šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje pelnydavo po 9 taškus. Ketvirtai tašką, bet vis tiek jis yra antras. Bieliauskas. Ir štai taip, ką išdarinėja Laurynas Bieliauskas. Labai aktyvus šiandieną kol kas jis, pražangos nėra, už vaidybą. Perspėjamas Larry Drew. Ir gražiai žaidžia Linkevičius. Paplojo savo auklėtiniams už šią ataką, Jimmy Baronui taip pat. O Artūras Valeika iš viršaus su pražanga. Daug tritaškių metą klaipėdiečiai šiandien. Bulvietis turi laisvės, Baronas vėluoja ir dar vienas. Larry Drew dabar jau žais vienas prieš vieną ir labai svarbus metimas. Nebeužtekti laiko Vytis. Galininkaitis labai gražiai pašokdino Larry Drew, pataiko iš trijų taškų zonas. Jimmy Baronas, štai ką reiškia. Iš to didžiulio pranašumo buvo likę 5 taškai, dabar meta iš toli ir pataiko. Tokia labai prasta žinutė Dainiui Adomaičiui, kurio komanda jau praktiškai buvo. Ir Vytenis Lipkevičius yra aikštelėje, štai čia Valeikos perdavimas Kulviečiui. Šis žaidėjas tikrai palieka labai rimtą įspūdį. Dabar Laurynas Bieliauskas. Buvo apkarpytas jo laikas aikštelėje dėl pražangų Saulius Kulvietis. Čia tokį metimą priverstas mesti Lipkevičius, dabar jau skuba Larry Drew. Neptūnui reikia trumpinti atakas, Larry Drew pataiko, svarbus metimas. Vytauto komanda laimi rungtynės 74-67.